Sveikučiai, na, šiandien bus įdomi diena, manau, pakankamai įdomi diena, naujos patirtys, nes gal prieš mėnesį laiko man parašė Orlaivis LT ir sako, gal tu nori išbandyti mūsų paspirtukus. Ir sakau, aš niekad nebandęs, bet tokiai, gal visai ir įdomu. Davė paspirtuką, modelis vadinasi E-T-Wolf GT. Na, taip vadinasi. Nors atrodo, kad sunkus, bet jisai sveria mažiau negu mano dviratis, tai yra 12 kg. Tai aš iš karto Edgaro klausiu, sakau, gerai, o kaip, tarsime, kuom jie skiriasi, pavyzdžiui, nuo CTB panašiai. Nežinau, kad tikrai daug čia kas ir namuostis paspirtukus. Na, tai sakė, kas jame čia tokio ypatingesnio, kad... Tas buvo man įdomus faktas, kad padangos yra vientisa guma. Tai vadinas, padangų neįmanoma susprogdinti. Taip iš dalies paspirtukas turėtų būti kietesnis, kaip transporto priemonė. Bet yra papildomai stipresni amortizatoriai geresni. Nu tai kaip ir tas paminkština visą reikalą. Ir, nu sakė, galingas, nes jo, kiek čia yra? 700 voltų. Vatų. Tai dabar varysiu išbandyti netolygų važiavimą. Na ir kadangi važiavimas paspirtuku man apskritai yra first ever in life, tai ką jūs galvojat, kad aš vienas tą darysiu? Pasikviečiau Rytį. Tai jam davėm truputį paprastesnį, ta prasme, truputį silpnesnį. Pas man yra GT modelis boosteris, pas jį yra VV. Silpnesnis. Jo, pas tavi yra 500 voltų, nežinau, W tai vatai ar voltai. Gale, vatai. Vatai. O pas mane yra 700 ir maksimaliai iš visų iki 900. Tai tavo truputį silpnesnis ir kiek žinau, tavo lekia iki apie 35, pas mane apie 40. Bet kas gerai, žinai, aš galvoju, kadangi varysim prie Marių, žinai, iš karto klausiau, kiek galima nuvažiuoti kilometrų. Tai pavyzdžiui, mano ant popieriaus 50, ant tavo gal biškių mažiau, bet aš manau, mes drąsiai būdų išlakstysim kokią 30 km, čia jau iki išsikrovimo, bet tavo ir greičiau įsikrauna. 3-4 valandos. Jo. Batarkė visą svorį jau čia sudaro. Op, o. Pralikė. Bliau, mes taip nelieksim. Maniškis tai sakė, krovėsi apie 4,5 valandos. Kadangi visi laksto dažnai žiauriai ir daug yra net straipsnių šie, kaip partrenkia žmonės ir panašiai, lyginant, kad greitis yra 40 km per valandą, tai aš tai žinokit važiuosiu su šalmu, rytis neturi šalmo, nu. Aš moco šalmą turėjau, bet gal per žiauriau. Nu, kodėl? Ne, šiaip gal ir gerai būtų, bet nepagalvoju. Tai aš tai su šalmeliu, žinokit, hebra. Nes aš skaityčiau, žinai, transporto priemonė kaip ir dviratis viskas čia, tas eisme skaitosi, bet aš tai pagal jo galimybę sakyčiau kaip motoroleris koksai. Nu jo, gal tik bėgės lėčiau šiek tiek. Jo. Ai, tai va, niuansas. Šitie va, kuom, žinai, skirtinė, aš klausiu, tai sakau, kuo jie skiriasi, pavyzdžiui, nuo CTB. Jie yra atsparus drėgmiai, tai gali per tokį lietutį važiuoti toliau. Žinoma, į balą nereikia mesti, sakė, bet per lietutį, va tokią drėgmę gali varyti drąsiai. Dar baugo, kad tiesą sakant, vairuoti paspirtuką ir kitą ranką filmuoti, nes vairas labai siauras, tai prisitvoti tikrai labai greit galima. Tik aš nusileidom nuo kalniuko. Nu, kaip sekės ryti? Kiek išspaudė? Kiam. Kiam? Jo, gal 3.9. Mano buvo sekundė užsidegė maksas 44. Kiam 4, taip. Bet kas mane bent asmeniškai, tai ne greitis gazino, bet tos apsukos. Žinai, kad taip iš vietos labai greit gali pajudėti ir tas pats manevringumas, jisai labai jautrus tas vairas. Tai nes, nu, pavyzdžiui, aš su dviračiu esu 70 išvystęs, tai čia nėra tie kosminiai greičiai su tuo paspirtuku. Tiesiog yra labai didelis jautrumas, tai tikrai reikia žinot, ką darai ir, žodžiu, filmuoti ir važiuoti gal vėliau. Ne, tikrai labai sunku ir važiuoti ir filmuoti. Aš maniau, biškai bus lengviau. Dabar aš dabar važiuojant 16.
Davažiavo, davažiavo ir offroadu. Nu, mano sunkiau biškia. Į smėlį nevažiavau specialiai, nes būčiau iš karto klimpęs. Da, man su tavo pamėgin. Įdomu, kaip čia esi. Biški išdraskiam. Sukai, jo, jo. Nu, sminga dar, truputį praslysta. Nu, pavyzdžiui, su ryčio truputį man smagiau filmuoti. Gal dėl to, kad šito paspirtuko padangos yra platesnės, tai jisai truputį gal stabilesnis. O mano tas GT va boosteris, kur dabar pavagerytis, tai jo padangos siauresnės. Automatiškai toks jisai gal dar labiau manevringesnis, jautresnis, bet žinoma ir greitesnis. Čia toks slow motion truputį variantas, bet man kaip filmavimui man labiau šitas patinka. Čia Černobylio sceną filmavo? Geras. Na, kad būtų smagiau, tai nusprendėm dar gal pasikipti kokias dešrelės, nes aš pasiėmiau dujų balionėlį su degikliu. Laužo, manau, nekursim ją klube, kažkaip, manau, nelabai ta teritorija, bet ant dujų balionėlio visai liepsnelės būtų nieko pasikipti dešrelių. Sasiską, medžiotui prašyčiau. Žodžiu, dabar testuosim paspirtukas VS motociklas. Ar spėjau laimėjai? Žiūrėk, kaip ten sakoma, gal ir ne pirmas, bet iš paskutinių pirmas atvažiavau. Ryti, biški prieki, gerai. 3, 2, 1, go! Kurik! Vargšas rytis. Čia tas variantas, kai nuvažiuoju su paspirtuku grįžti su moto, ne? Nu, tu nekeistum moto į paspirtuką. Nežinau, reikia labai panau. Bet pagalvok, tarkim, darbo diena, rytas, pikas, geriau paspirtukas eitų per piką. Su moto. Nu, motos irgi eina gerai tarp juostų. Nu, tarp juostų jo, bet vis tiek. Turbūt taip dešrelių nesikepęs. Ant tokio tai ne. Aš irgi. Iš kur čia ta, pirmą kartą rakai tokį? Jo, mes čia kaip bomžar. Medžiotų dešrelės nuo dujų balionėlio. Kaip gamtoj, žodžiu, pasidariau viską. Sistemėlė. Viskas, įsikėpėm dešrelių, suvalgėm dešrelės, jau truputį išmokau važiuoti su viena ranka, kas tikrai yra labai sudėtinga, todėl iš savo perspektyvos aš labiau rinkčiausi V modelį tą boosterį, nes taip jisai truputį lėtesnis, bet priekinis ratas yra platesnis,
kas leidžia paprasčiau manevruoti. Ir tada, paprasčiau manevruodamas, galiu truputį va išsitraukti kamerą, kažką pašnekėti. Bet žinoma, jeigu normaliai vairuojat su dviem rankom, tada šitas variantas man, nu, tarsi nebūtų labai geras, nes ir greitesnis, galingesnis, manevringesnis. Bet man kaip vlogeriui tai labiau tiktų ryčio variantas. Nu va, jau mes esam nuvažiavę 24 km, 11 laipsnių, pas mane dabar yra 20%, bet tik degė nulis. Nes kylam į kalniuką, jo, Petraškių kalną. O kiek pas tai rodo? 30. Jo. Nu, dar 20%. Manau, užkils. Tavo 10, mano jau senai nulis ir labai pulsuojančiai važiuoja tai. Dabar jau esam nuvažiavę beveik 26 km, tai ir vis greitis krenta. Tai dabar išeina laikyti vos 12-13 km per valandą. Vairas pulsuoja, tai yra paspirtukas pulsuoja. Tai nežinau, kiek da tempsim. Bet aišku, 12 km per valandą, tai vis tiek greičiau negu pestute, tai važiuosim iki damušimo. Viskas, dumtas. Keli kilometrai per valandą greičiau. Dabar sąskaita 26,7 km. Na, žinoma, mes vaikalną užvarėm nemažą, šiaip visą laiką dugnai sulaikėm, tai taip, nu, tikrai draskėmės. Tai gal ir įmanoma, va taip biškiai, jeigu lygiau važiuojam, 30 išpešti. Jei neklystu, ateity dar išbandysim daugiau. Tai šitų diagnozė tokia, kad kiek tu sveri? 78, 79, 85. Nu tai, tai va, su tokiu svoriu ir tokio kalniukais Kaune, ką mes turim, tai 25-26 km. Ir tiek su jo modeliu, tiek su mano principe. Ir bendrai, kalbant apie štai va, šitą žaisliuką ir apie tą žaisliuką, tikrai fainė transporto priemonė pasiek tašką A iš taško B ir atvirkščiai. Žinoma, man šitą transporto priemonė neperlipa dviračio tikrai, nes tiek man kaipas yra dviratis, bet sakyčiau, piko metu mieste, tai visai geras daiktas, ypač tiems, kas neturi mašinos, tai labai geras susisiekimas, nes turint omeny, galima nuvažiuoti 30 km, tai čia miesto srity tikrai nemaža distancija, sakyčiau. Iš mano pusės, kas man nelabai patiko, tai kad jie per daug jautrus, per daug manevringi ir, na, turi būtinai kaip ir su dviem rankom važiuoti, net tiesą sakant, nosį pasivalyti ar kažką pasikasyti yra sudėtinga, va, netokius elementarius dalykus padaryti. Ir aš kažkaip už tai, kad su šitais elektriniais paspirtukais, kadangi jų galia yra tikrai nemaža ir greitis pakankamai didelis, tai yra nevažinėti pėsčiųjų takais, kas labai daug kur miestuose vyksta, kad būtent pėsčiųjų takais laksto. Kad dviračių takais laksto, tai viskas ok, bet kad pėsčiųjų, tai ir tų incidentų daug, tai ta prasme jau geriau šokite į gatvę, būst eilinis eismo dalyvis. Šiaip turbūt paspirtukui taipoma tie patys nuostatai kaip ir dviratininkui, kad nuo 18 metų tu pats sprendi ar tau dėti šalmą ar nesidėti šalmų. Tai aš dviračiui kažkaip niekad nesidedu, bent važinėjant Lietuvoje, bet su paspirtuku tai man kažkaip norisi užsidėti šalmą, nes toks gal kad mažiau saugus dalykas. Man dviratis yra saugesnis. Jeigu jūs naudojate ir turite, tai būtų šiaip įdomu sužinot vaišių su tą nuomonę, kas jums patinka ir kas nepatinka paspirtukai, nes sakau, man tai čia buvo apskritai first time eventas gyvenime, tai tokia, va, sakau, labai įdomi patirtis. Tai ačiū, kad žiūrėjot, kuriuos patiko vlogas, labai sunku filmuoti ant paspirtuko, nu bet kiek pavyko, tiek pavyko. Tai iki ir tos, bičiuliai.